প্রভুপদা জয় প্রভুপদা। জয় জয় প্রভুপাদ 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 প্রভুপাদ। শ্রী গুরুচরণ পদ্ম কেবালভ কতি সদ্মা। বন্দময়ী সাবধান মতে বন্দময়ী সাবধান মতে যাহার প্রসাদে ভাই এ ভবত রিয়া যায়। কৃষ্ণ প্রাপ্তি হয় যাহা হইতে কৃষ্ণ প্রাপ্তি হয় যাহা হইতে গুরুমুখ পদ্মবাক্য চিত্তে ক্রিয়া আর না করিহ মনে আশা আর না করিহ মনে আশা শ্রী গুরুচরণের রতি এই সে তমগতি যে প্রসাদে পুরে সর্ব আশা যে প্রসাদে পুরে সর্ব আশা চক্ষুদান দিল যে জন্মে জন্মের প্রভু সে চক্ষুদান দিল যে জন্মে জন্মের প্রভু সে জীবগান হৃদে প্রকাশিত বলো বলো জীবগান
হৃদে প্রকাশিত প্রেম ভক্তি যাহা হইতে অবিদ্যা বিনাশ যাইতে এ প্রেম ভক্তি যাহা হইতে অবিদ্যা বিনাশ যাইতে আর বেদে যায় যাহার চরিত বেদে যায় যাহার চরিত বলো শ্রী গুরু করুণা সিন্ধু অধম জনার বন্ধু বলো শ্রী গুরু করুণা সিন্ধু অধম জনার বন্ধু বলো লোকনাথ লোকের জীবন লোকনাথ লোকের জীবন দয়া প্রভু কর দয়া দেহ মোরে প্রদ ছায়া আহা প্রভু কর দয়া দেহ মোরে পদ ছায়া জয় প্রভু পদ জয় প্রভু পদ প্রভু পদ জয় প্রভু পদ নমো বিষ্ণুপদায় বিষ্ণুপৃষ্ঠায় ভূতলে শ্রীমতে ভক্তি বেদান্ত স্বামী নামে নমস্তে সরস্বতী গৌরবাণী প্রকাশে নির্বিশেষ শূন্যবাদী পাশ্চাত্য দেশকালে জয় শ্রী কৃষ্ণ চৈতন্য প্রভু নিত্যানন্দ শ্রী অদ্বৈত গদাধর শিবাসাদি গৌর ভক্ত বৃন্দ চৈতন্য প্রভু নিত্যানন্দ গদাধর শিবাসাদি গৌর ভক্ত বৃন্দ
Chatura Bhakta Vrinda. Krishna, Hare Hare.
Rama Rama Hare Hare Krishna Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare Hare Krishna Hare Krishna Krishna Hare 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 Rama Hare Rama Hare Hare Krishna Harival Harival Hare Krishna Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare Hare Krishna Krishna Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare Hare Krishna Krishna Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare Hare Bolo Hare Krishna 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 Hare Hare Hey Hare Rama Hare Rama Rama Hare Hare Bolo Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare Hare Nitaya Gauranga, Nitaya Gauranga. Please raise your hand. Nitaya Gauranga, Gaur Hari.
is a beautiful benediction in for the age of Kali, where you can get chanting Krishna's holy name like that, raising hand. Impossible in other age. Gauranga Mahaprabhu ki! We are all very fortunate souls to take part in Sankirtan movement and mercy of by Srila Prabhupada. Srila Prabhupada ki! Golokaro Pramadana Harinama Sankirtana. It's not a joke. Brahma, Narada, Vashita, all the 33 million demigods, they're trying to glorify Krishna's holy name. Not possible for them. But simple devotee, you and me, so easy. Nitaya Gaurango, Nitaya Gaurango. Nitaya Gaurango, Jayo, Gaurahari. Aha! Gaurahari, Jayo, Gaurahari. Gaurahari, Jaya, Gaurahari. Aha! Nitai Gauranga Jayo, Gaurahari. Aha! Poti Pavano Dojal, Gaurahari. Poti Pavano Dojal. Bolo bolo. Potito Pavano Dojal, Gaurahari. Nitai Gauranga Jayo, Gaurahari. Bolo! Hodi bol, hodi bol, hodi, hodi, hodi bol. Bolo! Hodi bol, hodi, hodi, hodi bol. Hodi bol, hodi bol, hodi, hodi, hodi bol. Hori bol, Hori bol, Hori bol, Hori Please raise your hand for Srila Prabhupada. He is the person that we are together trying to chant Krishna's holy name. It's true or no? It's true. Then you carried him in your heart. Don't forget him. Wherever you are, any condition. Say, Grihe thako bone thako sada hori bole dako. That's not possible if you don't keep Prabhupada in your heart. Impossible. Please raise your hand. Jaya Prabhupada, Jaya Prabhupada. Jaya Prabhupada, Jaya Prabhupada. Prabhupada, Jaya Prabhupada. Jaya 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 Prabhupada, Jaya Prabhupada. Jai Srila Prabhupada ki. Pad Paramahamsa Padavakachara Stars Shri Manas Divine Grace A.C. Bhaktivedanta Goswami Maharaj Prabhupada ki.
Nantakota Vaishnava Vrinda Ki, ISKCON founder Acharya, Srila Prabhupada Ki, Namacharya Haridas Thakur Ki, Prem Kaho, Shri Krishna Chaitanya, Prabhu Nityananda, Shri Advaita Gadadhara, Shri Vasari Gaur Bhakta Vrinda Ki, Shri Shri Radha Krishna Gogopinath, Shamakunda Radhakunda Giri Govardhan Ki, Vrindavan Dham Ki, Mathura Dham Ki, Navadvip Dham Ki, Mayapur Dham Ki, Jagannath Puri Dham Ki, Jagannath Swami Ki, Ganga Mai Ki, Jamuna Mai Ki, Tulsi Devi Ki, Bhakti Devi Ki, Shamaveda Bhakta Vrinda Ki, Nitai Gaura Premananda. Glories to the assembled devotees, all glories to the assembled devotees, all glories to the assembled devotees. Glories to Shri Shri Guru Shri Govinda. Glories to Srila Prabhupada. Hari Krishna, brangus bhaktai, prašom sėsti, tuoj prasidės Šrimad Bhagavatam, o prieš tai mes perskaitysim keletą skelbimų. Несколько объявлений, и потом будет лекция по Шримад Бхагаватам. Пожалуйста, рассаживайтесь. Ты просто меня. Окей. Mes darom skelbimus? Я знаю, да. Tai bhaktai, prašom sėstis. Prašom sėstis. Пожалуйста, рассаживайтесь. Харибол, харибол. Ir pirmas skelbimas, tai vis dar mes turime tų lasyčių mažų, galima kreiptis į pas pudžerius, kas norėtų jų pasiimti. Еще раз повторим, раньше мы уже говорили, что есть туласи ростки в Пуджарской. Если кто хочет растить туласи у дома, есть уже ростки приготовленные, пожалуйста, подходите. Ir vėl primename, kad mes turime WhatsApp grupę ir prie jos galite prisijungti ir kviečiame jūs prisijungti nuskaitę QR кода, čionai, kuris kabo tenai, arba prie registratūros. Все эти объявления и другие новости также мы напоминаем, сообщается по WhatsApp, и там есть QR-код, можно его сканировать и использовать. Taip gausite greičiausiai visas festivalio naujienas. Итак, вы получите самое быстрое, вы получите новости фестиваля. Dar kartą primename, kas išvažiuoja šiandien iš Rūtos, būtinai pasakykite registratūroje, o kas nori pasilikti ir išvyksta iš Belvilio, ir kas norėtų pasilikti dar iki sekmadienio, irgi būtinai pasakykite registratūroje. Также тем, которые сегодня уезжают из Руты, пожалуйста, сообщайте об этом в регистратуре. И кто из Бельвилиса хотят остаться еще до завтра, пожалуйста, обращайтесь в регистратуру, и там мы поможем. Ir visus kviečiame rytoj bus paskutinė mūsų festivalio diena ir iš tikrųjų bus Šrimad Bhagavatam, visa rytinė programa, ir po Šrimad Bhagavatam 10 val. Bus teritorijos tvarkymasis ir labai reikia visų pagalbos, kas gali prisijungti, kokiai bent jau valandai surenkant šitą didelę palapinę. И всех просим, у кого только будет возможность, завтра после утренней программы, после завтрака, мы будем все сворачивать и просим поучаствовать в этом служении, кто как может, часик или больше, как говорится, сворачивать вот этот большой тент и другие там маленькие всякие работы, которые ваша помощь очень понадобится. Hare Krishna! Ir dar mes šiandien, pas mus šiandien žada virtuvė
ypatingesnį prasadą, todėl visus labai kviečiame prisijungti į virtuvę ir taip nuo širdies prisidėti prie tokio viešpaties малонės прасада. И сегодня на кухне там собирается сделать очень особенный прасад, поэтому если у кого-то есть возможность помочь, на кухне тоже, пожалуйста, обращайтесь туда. Šiandien vyks labai įdomi programa nuo 13 valandos vaikams Džaganat salėje, vaikų kirtinas nuo 13 iki 14 valandos, taip kad visus vaikučius ir didesnius, ir mažesnius, ir paaugusius kviečiame присоединиться į Džaganat salę Kirtanai. И еще одна особенная программа сегодня. С часу до 2 в Джаганат-холле будет особенный киртан для детей, детский киртан и для детей, и, в общем, всех детей, подростков и так далее, маленьких и больших, приглашаем туда. Ir dar labai prašė paskelbti, kad rugsėjo 22-27 dienomis Mahatma Prabhu viešės Lietuvoje. Ir visą informaciją jūs galite perskaityti čionai skelbimų lentoje arba tenai prie регистратуры. Также просили нас сообщить, что 22-27 сентября в Литве будет гостить Махатма Прабху. Информация об этом вот здесь повешена, и там можно узнать побольше. Tai dar kartą dėl savanorių tikrai labai kviečiame visus savanorius šiandien į virtuvę nuo pat ryto. И еще раз смиренно просим всех, кто только имеет возможность послужить, приглашаем на кухню сегодня с самого утра. После утренней программы. Ir linkime visiems geros, transcendentinės dienos su paskaitomis, kirtinais ir saulė. Итак, желаем вам прекрасного дня, духовного дня сегодня. Харе Кришна. Haribol. Ir dabar bus Šrimad Bhagavatam paskaita, kurią skaitys jo malonė Madhavananda prabhu. И сегодня утром Шримад Бхагаватам будет читать его милость Madhavananda Prabhu. Madhavananda Prabhu ki. Guru Nitai Gaur Premanandi Hari Hari Bol. Jaya Radha Madhava Jaya Kunja Bihari Jaya Radha Madhava Jaya Radha Madhava Jaya Kunja Bihari Jaya Radha Madhava Jaya Kunja Bihari Jaya Gop Jaya Jana Vallabha Jaya Girivaradhari Jaya Girivaradhari Jaya Gopi
Gopi Jana Vallabha Jaya Gopi Jana Vallabha Jaya Girivaradhari Jaya Girivaradhari Jaya Yashodanandana Jaya Braja Janaranjana Jaya Braja Janaranjana Jaya Yashodanandana Jaya Braja Janaranjana Jaya Braja Janaranjana Jamuna Tiravanachari Jaya Kunja Bihari Jaya Jamuna Tiravanachari Jaya Jamuna Tiravanachari Jaya Kunja Bihari Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Radha Madhava Jaya Kunja Bihari Jaya Radha Madhava Jaya Kunja Bihari Jaya Girivaradhari Srila Prabhupada ki, Shri Srila Bhakti Siddhanta Saraswati Thakur Prabhupada ki, Shri Prem Data Nityananda Prabhu ki, Shri Prem Purushottam Sachinandana Gaura-arati ki, Shri Radha Golokananda Ju ki, Grantara Srimad Bhagavatam ki, Go Premanandi Hari Hari Bo, Samaveda Bhakti Binda ki. All glories to the assembled devotees,
All glories to the assembled devotees. All glories to the assembled devotees. All glories to Shri Shri Guru and Gauranga. All glories to Srila Prabhupada. So before we speak on Srimad Bhagavatam, my Guru Maharaj instructed me that I should offer prayers to the Bhagavatam. Taigi prieš tai, kai skaitysime Bhagavatam, mano Guru Maharadžas davė nurodymus maldoms, melstis Srimad Bhagavatam, perskaityti maldas. And he taught me a certain Mangala prayers. Ir jisai išmokė mane tam tikrų Mangala maldų. And he told me I should recite these before speaking Bhagavatam every Jis time. liepė man cituoti jas, kartoti jas prieš skaitant Bhagavatam. So this will take about 5 minutes. Tai užims apie 5 minutes. And if you know some of these verses, then please recite with me. Jeigu žinote bent kelis posmus iš jų, prašau kartokite kartu. Narayanam namaskrityam naramschaiva narotamam Devim saraswatim vyasam tato jayam udidayat Vedi ramayanes chaiva purane bhadate tata Adavante chamadye chahari saratragiyate Mukam karoti vachalam pangum langayate girim Yat kripa tamaham vande Shri Gurum Dinataranam Paramananda Madhavam. Traditionally in Orissa, every village would have what they call a Bhagavat Tungi. Tradiciškai Orisoje kiekvienas kaimas turi tokį dalyką Bhagavat Tungi. It's a place where they would all come together every evening and they would hear Srimad Bhagavatam. Tai yra vieta, kur jie visi susirenka kas vakarą ir klausosi Srimad Bhagavatam. So this is a song that they traditionally sing in Orissa before hearing Bhagavatam. Šią dainą jie dainuoja tradiciškai Orisoje prieš klausydami Srimad Bhagavatam. Paramananda he Madhava Padunga Luchi Makaranda Se Makaranda Panakori Anande Bolo Hari Hari Harinka Name Vandavela Parikori be chakadola Se chakadolanka paraye Manamo Rahu Nirantare Manamo Nirantare Rahu Ha Krishna Boli Jiva Jao Ha Krishna Boli Jao Jiva Moteu Dada Radha Dava Moteu Dada Radha Dava Moteu Dada Radha Dava Dharma projita kaita vota paramo nirmatsavanam satam Vedyam vastava matta vastu shivadam tapatrayon mulanam Srimad Bhagavate Mahamune Krite Kimva Parayishvara Sadhyo Hridyavarudhyate Chakutibishu Shushu Bistakshanat Nigamakopataro Galitam Phalam Shukamukadamitra Dravasamyutam Pibata Bhagavatam Rasamalayam Mohuraho Rasika Bhuvi Babuka Anarto Pasamam Sakshat Bhakti Yogam Adhoksaje Lokasya Janato Vidvams Chakre Satvata Samhitam Yasham Vaishuyamanayam Krishne Paramapurushe Bhaktirutpadyate Pumsa Shoka Moha Bhayapaha Srimad Bhagavatam Puranamamalam Yad Vaishnavanam Priyam Yasmin Paramahamsamekam Amalam Gyanam Param Giyate Tatra Jnana Vairagya Bhakti Sahitam Naiskarmyam Aviskritam Tachchinvan Supaten Vicharana Pado Bhaktya Vimuchen Naraha Arto Yam Brahma Sutranam Bharatata Vinirnaya Gayatri Bhashuruposo Vedartha Paribrimitaha Sarva Vediti Hasanam Sadam Sadam Samudritam Sarva Vedanta Sadham Hi Srimad Bhagavatam Ishyate Tadrasamrita Tripta Shyanam Yatra Svedvuchi Kvachit
Krishna Bhakti Rasa Swarup Shri Bhagavata Tate Veda Shastra Hoite Parama Mahatma Chari Veda Upanishade Jata Kichu Hoya Tara Arta Lana Vyasa Korila Sanchaya Jesu Jeru Vishaya Vachana Bhagavate Sehiru Slokeni Bandana Jivera Nistara Lagi Sutra Koila Vyasa Maya Badi Bhasha Shunile Hoya Sarvanasha Jaho Bhagavata Pada Vaishnavirastane Ekanta Shayakoro Chaitanya Charane Bhagavata Jaina Mane Sejavana Sama Tada Shasta Achi Janme Janme Prabhu Jama Bolo Bolo Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare Hare Om Namo Bhagavate Vasudevaya Om Namo Bhagavate Vasudevaya Om Namo Bhagavate Vasudevaya Reading from Srimad Bhagavatam, Canto 2, Chapter 2, Text number 6. Skaitysime iš Srimad Bhagavatam antros giesmės, antros skyriaus 6 tekstą. This has a very, very long purport. Tai yra labai, labai ilgas komentaras. So she's going to read the purport to you in very sweet Lithuanian language. Taigi ji paskaitys jums komentarą lietuviškai. And I'll just speak about a few sentences from the purport in English. Ir aš tik angliškai padarysiu santrauką iš keletos sakinių. Evam swachite swata eva siddha atma priyorto bhagavan anantaha tam nivrito niyatato bhajeta sangsara hetu paramascha yatra. Thus being fixed, one must render service unto the super soul situated in one's own heart by his omnipotency. Because he is the almighty personality of Godhead, eternal and unlimited, he is the ultimate goal of life, and by worshiping him, one can end the cause of the conditioned state of existence. Šilos Prabhupados vertimas. Atsižadėjęs pasaulio, žmogus turėtų imti tarnauti visagaliai supersielai, kuri glūdi jo širdyje. Supersiela tai visagalis, amžinas, beribis Dievo asmuo, aukščiausiasis gyvenimo tikslas. Kas garbina supersielą, tas sunaikina savo sąlygotos būties priežastis. Komentaras. Bhagavad Gitoje 18.61 nurodo, kad aukščiausiasis Dievo asmuo Šri Krišna yra visa persmelkianti ir visur esanti supersiela. Taigi vienintelis garbinimo objektas jogui tebūna supersiela, nes supersiela yra ne iliuzija, o tikrovė. Kiekviena gyva būtybė tarnauja kažkam kitam.
Tarnystė yra prigimtinė gyvosios esybės būsena. Tačiau egzistuodama majos iliuzijos aplinkoje, tai yra būdama sąlygota siela bando tarnauti iliuzijai. Sąlygota siela aukojasi vardant savo laikino kūno, vardant tų, su kuriais jie sieja kraujo ryšiai, žmonos ir vaikų. Rūpindamasi savo kūno ir artimųjų gerovę statosi namus, perka žemę, kaupia turtus, dalyvauja visuomenės ir valstybės gyvenime. Ir nė nenumano, kad tokia tarnystė yra visiška iliuzija. Kaip mes jau nekartą esame sakę, visas materialus pasaulis yra iliuzija, miražas dykumoje. Regėdami miražą, nenovokus gyvūnai patikė apgaulę ir bėga prie vandens, nors dykumoje jo negali būti. Tačiau tai, jog dykumoje vandens nėra, visai nereiškia, kad jis apskritai neegzistuoja. Kiekvienas sveiko proto žmogus žino, kad egzistuoja jūros ir vandenynai, tačiau šie milžiniški vandens telkiniai labai toli nuo dykumos. Jūrose ir vandenynuose daugybė vandens, bet dykumose jo nerasi. Visi ieškome tikros laimės, nemirtingumo, amžinos beribės išminties ir begalinės palaimos. Bet kvailiai, kuriems nežinoma tiesa, gyvenimo tikrovės ieško iliuzijoje. Mūsų materialus kūnas gyvuoja neamžinai. Neamžini yra ir ryšiai su žmona, vaikais, visuomenė ir valstybė, kurioje gyvename. Mums gavus kitą kūną jie nutrūksta. Toks nesibaigiantis gimimų, mirčių, senatvės ir ligų ciklas vadinasi samsara. Mes norėtume išspręsti šias būties problemas, tik nežinome kaip. Tiems, kurie nori sustabdyti nesibaigiančią gimimų, mirčių, senatvės ir ligų virtinę, posmas siūlo garbinti tik aukščiausiai viešpatį, o ne ką kitą. Jam antrina ir vienas apibendrinamųjų Bhagavad Gitos 18.65 posmų. Jei iš ties norime panaikinti priežastį, lėmusią mums egzistuoti nelaisvės sąlygomis, garbinkime viešpatį Šri Krišną, kuris iš meilės visoms gyvoms būtybėms, savo neatsiejamoms dalelėms, įeina į kiekvieno širdį. 18.61. Motina ir kūdikis, kurį jį laiko glėbyje, nuoširdžiai myli vienas kitą. Tačiau suaugęs ir pasinėręs į gyvenimo sūkurį, vaikas atitolsta nuo motinos, o motina tebemyli savo suaugusį vaiką taip pat stipriai ir laukia iš jo to paties atsako, nors jis dažnai ir užmiršta ją pasirūpinti. Taip ir viešpats myli mus, savo neatsiejamas daleles ir iš visų jėgų stengiasi sugrąžinti mus namo, atgal į Dievo karalystę. Tačiau mums sąlygotoms sieloms rūpi ne jis, o iliuziniai kūniški saitai. Mes turime atsiriboti nuo šio pasaulio, nutraukti visus iliuzinius ryšius su juo ir siekti vėl susijungti su viešpačiu per atsidavimo jam tarnystę, nes jis yra aukščiausioji tiesa. Sielos gelmėse mes ilgimės jo, tarsi vaikas motinos, tačiau Dievo asmuo ne kažin kur už debesų, jis glūdi mūsų širdyse. Tačiau tai visiškai nereiškia, kad mes galime užmiršti kelią į šventyklas, bažnyčias, mečetes, į ten, kur jis garbinamas. Viešpats yra visur, todėl jį atrasime ir šiuose šventuose namuose. Paprastam žmogui tai vieta, kur jis gali susipažinti su mokslu apie Dievą. Kai gyvenimas šventykloje apmiršta, žmonės vis rečiau apie jas prisimena ir ima atšalti Dievui, kol galop visiškai jį užmiršta. Taip susiformuoja ateistinė visuomenė. Sudemonėjusi visuomenė dirbtinai skatina žmonės siekti nereikalingų dalykų ir gyvenimas joje tampa nebepakeliamas. Nuovokos neturintys ateistinės visuomenės lyderiai, vadovaudamiesi vien materialistiniais idealais, be perstojo planuoja, kaip sukurti taiką ir gerovę ateistinėme pasaulyje. Bet jų siekiai jau iš anksto pasmerkti. Žmonija vieną po kito renka nieko neišmanančius aklus vadovus, kurie nepajėgus išspręsti problemų. Jei mes apskritai norime pašalinti ateistinės civilizacijos piktžaizdę, vadovaukimės Dievo įkvėptais šventraščiais. Šrimad Bhagavatam įsiklausykime, ką mums sako tokios iškilios asmenybės kaip Dhirashanta Das Goswamis, kuris neturėjo polinkio siekti materialios naudos. So, this verse is speaking about how we should worship the Lord
who's in our heart. Šis posmas kalba apie tai, kaip turėtume garbinti viešpatį gyvenantį mūsų širdyje. And Srila Prabhupada describes in the purport Ir Šrila Prabhupada komentare aprašo, that to search out the Lord, we don't have to go anywhere kad norėdami garbinti viešpatį mums nereikia niekur eiti, because he's there within our hearts. nes jis jau yra mūsų širdyse. Then he says, but that doesn't mean that we should not go to the Baltic Summer Festival. Bet tada jis sako, kad tai nereiškia, kad neturėtume vykti į Baltijos vaišnavų festivalį. It doesn't mean that we shouldn't come to the temples. Nereiškia, kad mes neturėtume lankyti šventyklose. He says these places are also occupied by the Lord because he's everywhere. Jis sako, kad šios vietos taip pat yra apgyvendintos viešpaties, nes jis yra visur. Vishwanath Chakravarti Thakur in his Artha Darshani commentary says a very interesting thing. Višvanatha Chakravarti Thakur savo Artha Darshani komentare sako ypatingą dalyką įdomų. He raises a question. Jis iškelia klausimą. Is it necessary for a yogi or for someone who wants to have spiritual life, is it necessary for them to search out ingredients to worship the Lord? Ar būtina jogui, ar tam, kuris nori pažinti dvasinį gyvenimą, ieškoti ingredientų dvasiniam gyvenimui? And he says this verse gives an answer to that question. Ir jis sako, kad šis posmas pateikia atsakymą į tai. It's not necessary Tai nebūtina, because the Lord is in the heart already. nes viešpats jau yra širdyje. When we perform some prana pratishta, some installation of the deity, Kai mes atliekame dievybių instaliaciją, there's different mantras. It's called avahana. You call the deity. Shri Krishna Yahavaha, Yahavaha, Shri Krishna Yahatisti. You show some mudras and you call the Lord to come. yra tam tikros mantros, vadinamos savahana, tam tikros mudros, kuriomis kviečiamas viešpats. But Vishwanath Chakravarti Thakur says that's not necessary Bet Višvanatha Chakravarti Thakuras sako, kad tai nėra būtina, because the Lord is there in our heart. nes viešpats yra mūsų širdyse. Ishvara Saiva Bhutanam Hrideshi Arjuna Tishtati. Krishna is in the heart of all living entities. Krišna yra visų gyvųjų esybių širdyse. But we need something practical. Bet mums reikia kažko praktiško. So from the inside comes the outside. Iš vidaus kelias kinasi į išorę. We should begin from within. Mes turime pradėti viduje. Change begins from within. Pokytis prasideda viduje. Because the nature of the material world is everything is going to the external. Nes materialaus pasaulio sąranga tokia, kad viskas yra išorėje. So if we start with the externals and think we'll start with the externals and then we'll go in, it'll just be the opposite. Tai jeigu manome, kad pradedant nuo išorės galime eiti į vidų, tai gausis atvirkščiai. You may think, well, it's not really easy to be a devotee and I can't follow 4 principles, but I'll start by dressing up like a devotee. Na, jūs galite galvoti, nelabai lengva būti atsidavusiu ir laikytis tų 4 principų, tai gal aš pradėsiu tiesiog apsirengdamas kaip And atsidavusius. eventually it'll come to me. Ir galiausiai tai pas mane ateis. Or we think that we'll solve our problems in society by getting more money. Arba galvojame, kad savo visuomenės problemas išspręsime gaudami daugiau pinigų. Or we'll solve our problems by making more buildings. Arba pastatydami daugiau pastatų išspręsime problemas. We'll do our preaching by making more buildings. Mes pamokslausime statydami daugiau pastatų. But change begins from within. Bet pokytis prasideda viduje. And we should build a temple first in our heart. Ir dėl to turėtume pirmiausiai pastatyti šventyklą savo širdyje. Then we can work on the outside temples. Tada galėsime dirbti statydami išorinės So šventyklas. what's inside is the beginning and that manifests the outside. Taigi, kas yra viduje, yra visko pradžia ir tada tai pasireiškia išorėje. The Katha Upanishad explains this. Kata Upanishada aiškina. Nayam atma pravachanena labhya na medaya na bahuna shritena yam evaisha brinutetena labhyastasyaisha atma vivinutetanum swam. It says that the Lord is not attained
just by pravachans, by hearing classes or speaking classes. Sakoma, kad viešpatės neįmanoma pasiekti tiesiog klausantis paskaitų ar jas skaitant. Namedaya is not attained by someone who has great intelligence. Jis nepasiekiamas puikiu intelektu. Nabuhuna shrutena, not even by lots and lots of hearing. Netgi daug klausantis Yam nepasiekiamas. evaisha vinutatena labhyas. He's only attained by someone who the Lord himself chooses. Jis gali būti pasiekiamas tik tai paties viešpatės pasirinkimu. And tasyaisa atma vivinute tanum swam. The Lord then manifests himself in an external form. Tuomet viešpats pasirodo savo išorinę formą. So from within, he comes without. Iš vidaus jis išeina į išorę. And we call that the Chaitya Guru. Ir tai mes vadiname Chaitya Guru. Chaitya Guru is our first guru. He's there in the heart. Chaitya Guru yra mūsų pirmasis guru, jis yra mūsų And that's širdyje. all that we need. Ir tai viskas, ko mums But if we're reikia. sincere, then Chaitya Guru will manifest in external form. Ir jeigu esame nuoširdus, tai Chaitya Guru apsireikš ir išorinę formą. Because Guru Dev is our everything. Nes Guru Dievas yra mūsų viskas. One of the associates of Lord Nityananda, his name was Nayananda Thakur. Vienas iš Nityanandos pasiekėjų, bendrininkų, And he wrote a beautiful book, kind of based on Rupa Goswami's Bhakti Rasamrita Sindhu, called Krishna Rasa Bhakti Kadamba. Nayananda Thakur jo pasiekėjas ir jis parašė vieną knygą, kuri vadinasi Krishna Bhakta Rasa Kadamba. And in there he speaks about the importance of Guru. Jis ten kalba apie guru svarbą. It's a beautiful verse. Listen carefully. Labai gražus posmas. Guru Gati, Guru Mati, Guru Satya, Guru Pati, Guru Bandhu, Bandhava Swajan. Hey. Hare Krishna, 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 Hare Hare. Guru Pita, Guru Mata, Guru Bhakti Pata Data, Guru Sarva Siddhira Karan. Hare Krishna, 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 Hare Hare, Hare Rama, Rama, Hare Hare. He says that Guru Gati, Guru Dev is our goal. Jis sako Guru Gati, Guru Dievas yra mūsų tikslas. Yasya prasadad bhagavat prasado, yasya prasadan nagati katopi. To please Guru Dev, that's our goal. Mūsų tikslas yra patenkinti Guru Dievą. Guru Mati, we should be thinking about Guru Dev all the time. Mes turėtume galvoti apie Guru Dievą visą Guru laiką. Satya, Guru Dev is he's the truth. Guru Dievas yra tiesa. Guru Pati, Guru Dev is our protector. Guru Dievas yra mūsų apsaugotojas. Guru Bandhu, Guru Dev is my dearest friend. Guru Dievas yra mano brangiausias draugas. Guru Bandhava Swajan, he's my family member. Jis yra mano šeimos narys. Guru Pitta, Guru Dev is my father. Guru Dievas yra mano tėvas. Guru Dev feeds me like my father. He gives me Krishna Katha. Guru Dievas maitina mane kaip tėvas. Jis duoda man Krishna Katha. Guru Mata, Guru Dev is my mother. He gave birth to me by giving me mantra. Guru Dievas yra mano motina. Jis suteikia man gimimą, duodamas mantrą. Guru Bhakti Patta Data. Guru Dev is the giver of the path of bhakti. Guru Dievas yra tas, kuris duoda bhakti kelią. Guru Sarva Siddhira Karan. Guru Dev, he's the cause of all perfection. Guru Dievas yra visos tobulybės priežastis. So Guru Dev is there. Guru Dievas yra ten. He's there in our heart. Jis yra ten mūsų širdyje. But how do we find him? Bet kaip mums jį surasti? Some people say that we're all out of luck. Kai kurie žmonės sako, kad mums nesiseka. That Prabhupada was the last one. Kad Prabhupada buvo paskutinis. And that Krishna, he looked in his pockets and Krishna pasižiūrėjo savo kišenėse ir he didn't have any more. Nieko ten nerado. Prabhupada was the last one. Prabhupada buvo paskutinis. It's kind of depressing. Tai slegia. We're all out of luck.
Mums visiems But if you nesiseka. think about it, that's the philosophy of Hiranyakashipu. Bet jeigu geriau pagalvotumėm, tai yra Hiranyakashipu filosofija. Hiranyakashipu, he asked Prahlad, where is your God? Hiranyakashipu paklausė Prahlado, kur tas tavo dievas? Father, he's everywhere. Tėve, jis visur. Is he in this pillar? Ar jis šioje kolonoje? Yes, Father. Taip, tėve. Then I'll kill him. Tai aš jį nužudysiu. And he took out his sword Ir jis išsitraukė kardą. and he got a big surprise. Ir jam teko didžiulis surprizas. Because Krishna's present everywhere. Nes Krišna yra visur. And Krishna's not alone. Ir Krišna ne vienas. Krishna's present with his devotees. Krišna yra ten su We savo should have strong atsidavusiais. faith. Mes turime tikėti stipriai. Sadhu is always present. Sadhu visada čia. My Guru Maharaj once said that there's proof Yra that sadhu is įrodymas. present. Mano guru Maharadžas kartą pasakė, kad turi įrodymą, jog sadhu visada yra čia. The proof is the sun is shining. Ir įrodymas tai, kad saulė šviečia. The proof is there's oxygen. Tai, kad yra deguonies. The proof is that this world is existing. Ir įrodymas yra, kad šis pasaulis egzistuoja. A nice point. Geras Some years later, I was pastebėjimas. reading in the 7th canto of the Padma Purana. Po keleto metų skaičiau 7 giesmę, Padma Purano 7 giesmę. And I came across a very nice verse saying the exact same thing. Ir aptikau labai gražų posmą, sakantį tą patį dalyką. Sangsara Vaishnavadino Deva Vaishnava Palitaha. That this whole sangsara, Krishna speaking this verse, he says this whole existence is dependent on the presence of a Vaishnav. Krišna sako tą posmą, jis sako, kad visa egzistencija yra paremta vaišnavais. Deva Vaishnava Palitaha. The demigods, they're nourished by the presence of a Vaishnav. Kad pusdieviai yra išlaikomi vaišnavų. If there's no Vaishnav, the demigods can't exist. Jeigu nėra vaišnavų, tai pusdieviai negali egzistuoti. There won't be Surya, there won't be Vayu, there won't be Agni. We won't have this material world. Nebus nei Surijos, nei Vajų, nei Agni, šis materialus pasaulis neegzistuoja. Krishna says, what to speak of the demigods? Krišna sako, ką kalbėti apie pusdievius. Aham cha Vaishnavadinas. He said, I can't exist without the Vaishnavas. Jis sako, aš negaliu egzistuoti, jeigu nėra Therefore, vaišnavų. tasmuch cheshta cha Vaishnavaha. The Vaishnavas are the best. Dėl to vaišnavai yra patys geriausi. So when we speak of the mercy of the Lord, Tai kai kalbame apie viešpaties malonę, when we speak about the worship of the Lord, kai kalbame apie viešpaties garbinimą, we understand there's no difference between the Lord and the devotees. mes turime suprasti, kad nėra skirtumo tarp viešpaties ir jo atsidavusiųjų. My Guru Maharaj used to say that if you go to Krishna, you say, hey, Krishna Karuna Sindhu, Dina Bandho Jagatpate, Krishna, you're so merciful, be merciful to me. Guru Dievas man sakė, kad jeigu ateisite pas Krišną, reikia sakyti, Krišna, tu esi toks gailestingas, būk gailestingas man. Krishna will say, I'm sorry, I don't have any mercy. Krišna pasakys, atsiprašau, bet neturiu jokios malonės, It's jokio all with my gailestingumo. devotees. Ji visa yra pas mano And you atsidavusiosius. should go there. They have my mercy. Ir tu turėtum kreiptis į juos, jie turi mano The ocean malonę. of mercy has been given to my devotees. Gailestingumo vandenynas yra duotas mano And atsidavusiesiems. therefore the devotees are known as Krishna Kripa Srimurti. Ir dėl to atsidavusiai yra žinomi kaip Krišna Kripa Šrimarti. And Jiva Goswami explains this in Bhakti Sandarbha, that Krishna doesn't give mercy. Ir Šrila Dživa Gosvamis aiškina tai Bhakti Sandarmoje, kad Krišna nesuteikia malonės. Before you become disturbed by that statement, Prieš tai, kai jau susirūpinsite dėl šio teiginio, he's very merciful and he gives mercy, but he does it through his form as a devotee. jis yra labai gailestingas ir jis duoda tą malonę, gailestingumą, bet tai suteikia per savo atsidavusiosius. Bhakti stu bhagavad bhakta sangena parijayate. That bhakti comes from the devotees. Bhakti ateina iš atsidavusiųjų. The 11th canto of the Bhagavatam, 11.331, the Nava-Yugendras tell Maharaj Nimi. Šrimad Bhagavatam 11 giesmės 3 skyriaus 21 tekstas sako, Bhaktya sanjataya bhaktya. That bhakti comes from bhakti. kad bhakti ateina iš bhakti. Life comes from life. Gyvybė kyla iš gyvybės. If we want bhakti, we have to go to the devotees. Jeigu norime bhakti, turime kreiptis į atsidavusiosius. Krishna says in the Adi Purana to Arjuna,
Krišna sako Adipuranoje Arjunai. Ye me bhakta janaparta, na me bhakta sate janaha. Those people who run around saying, I love Krishna. Tie žmonės, kurie laksto aplinkui šaukdami, aš myliu Krišną. I'm a devotee of Krishna. Aš Krišnos atsidavusiais. Krishna says, I have no idea who those guys are. Krišna sako, aš neįsivaizduoju, kas yra tie žmonės. They're not my devotees. Jie yra ne mano atsidavusiai. Madbhaktanam chaye bhaktas te me bhakta tamo mataha. But the devotee of my devotee, that's my real devotee. Bet mano atsidavusiojo atsidavusis, tas yra mano tikrasis. Sadhu Sangha, Krishna Bhakti Jamma Mula Hoya Sadhu Sangha. Chaitanya Charitamrita says that the birthplace of Krishna Bhakti is Sadhu Sangha. Chaitanya Charitamritoje sakoma, kad Krishna Bhakti gimsta Sadhu Sangoje. So we want to worship the Lord. The Lord's already in the heart. Mes norime garbinti viešpatį, nes viešpats yra mūsų širdise. The Lord tells Durvasa Muni in the 9th canto of the Bhagavatam. Viešpats sako Durvasai Muniui 9 giesmėje Bhagavatam. Sadhavo hridayam mayam, sadhanam hridayam tvaham, mananyate najanati naham tebhyo managapi. He says that the sadhu is in my heart, and I'm in the heart of the sadhu. Jis sako, kad sadhu yra mano širdyje, o aš esu sadhu širdyje. They don't know anything but me, I don't know anything but them. Jie negalvoja apie nieką kitą, tik mane, ir aš nieko kito neturiu. Srila Bhaktisiddhanta gives a beautiful explanation of this verse. Srila Bhaktisiddhanta labai gražiai aiškina šį posmą. He says that Krishna is a super soul in the heart. Jis sako, kad Krishna yra super siela širdyje. He says, but who is the super soul of the super soul? Bet jis klausia, o kas yra super siela? The devotees are the super soul of the super soul. Atsidavusiai yra super siela. They're in the heart of the Lord. Jie yra viešpatės širdyje. So this verse is describing that everything is there within your heart. Taigi šis posmas patvirtina, kad viskas yra širdyse, mūsų širdyse. But it manifests an external form as a devotee. Bet tai apsireiškia išorinę formą kaip atsidavusiai. And we worship him in that way. Ir mes juos garbiname tokiu būdu. Some years ago, I heard a beautiful story from Radhanath Maharaj. Prieš keletą metų girdėjau gražią istoriją iš Raganatho Maharadžo. It's about one of Srila Prabhupada's godbrothers. Tai buvo apie vieną iš Šrilas Prabhupados dvasinių brolių. Srila Bhakti Rakshak Sridhar Maharaj. Srila Bhakti Rakshak Sridhar Maharaj. And he was once a temple president in one of Srila Bhaktisiddhanta's temples. Jis vienu metu buvo prezidentas vienoje iš Šrilas Bhaktisiddhanto šventyklų. And there was a scandal. Ir įvyko skandalas. And one of the brahmacharis, he had some relationship with a girl. Vienas iš brahmacharių turėjo santykių su mergina. So when it was found out, the devotees, they told Srila Bhaktisiddhanta Saraswati. Kai tai išsiaiškino, atsidavusiai pasakė tai Srila Bhaktisiddhantai Sarasvačiui. And he called for that devotee and he called for Sridhar Maharaj. Jis pasikvietė tą atsidavusiai ir pakvietė Sridhar Maharadžą. And he told that devotee, go away. Ir jis liepė tam atsidavusiam išeiti. He said, you can go anywhere you want, but you can't stay here. Jis sako, gali eiti kur tik nori, bet negali likti čia. Very heavy. He kicked him out of the temple. Labai sunkiai, ar ne? Jis išspyrė iš šventyklos. The brahmachari was crying, Guru Maharaj, please. Brahmacharis verkė, prašė pasigailėti Guru Maharadžą. Out. Lauk. And as soon as the brahmachari left, then Srila Bhaktisiddhanta turned to Sridhar Maharaj. Ir kai tik taip tas brahmacharis išėjo, Bhaktisiddhanta atsisuko į Sridhar Maharadžą. Now go bring him back. Sako, dabar eik, pasiimk jį atgal. He said, but Guru Maharaj, how can I do that? Bet jis sako, bet Guru Maharadžai, kaip aš galiu tai padaryti? You're my Gurudev. If you've rejected him, how can I bring him back? Gurudevai, jūs jį išmetėte, tai kaip aš galiu jį gražinti? Jūs esate Srila Gurudevas. Bhaktisiddhanta said, in the same way that Chaitanya Mahaprabhu rejected Kala Krishna Das. Tokiu pat būdu, kaip Chaitanya Mahaprabhu atstūmė Kala Krishna Das. But the devotees were more merciful than Chaitanya Mahaprabhu. Bet atsidavusieji buvo gailestingesni negu Chaitanya Mahaprabhu. And they brought him back. Ir jie jį sugrąžino. So the devotees are Krishna Kripa Shrimurti. They're the embodiment of the Lord's mercy. Taigi atsidavusieji yra viešpaties malonės įsikūnijimas. And if we're sincere, if we cry to Krishna, Jeigu mes nuoširdžiai šaukiamės Krišnos, he'll
manifest before us. Jis apsireikš prieš mus. Bhaktivinoda Thakur, he describes in Jaiva Dharma. Bhaktivinoda Thakura Džiaiva Dharmoje He says for aprašo. different reasons, most people, they don't develop faith in sadhus who are still living. Jis sako, kad dauguma žmonių dėl įvairių priežasčių nesuranda tikėjimo sadų, gyvaisiais sadų. There's no sadhu. Taigi nėra sadų. But they have faith in previous sadhus. Someone who, Srila Prabhupada was good, Jayananda was good, Jamuna was good. Bet jie tiki jau išėjusiai sadų. Tai Šrila Prabhupadavos buvo geras, Jayananda buvo geras, Jamuna buvo geras. But we have no sadhus today. Bet šiandien mes nebeturime sadų. But we have proof there's sadhus present today. Bet mes turime įrodymą, kad sadų egzistuoja šiandien. The sun is shining. Saulė šviečia. And tasmat shrestha cha Vaishnavaha. The Vaishnavas are the greatest. Krishna says that Vaishnavadino, that I'm under the control of the Vaishnavas. I can't exist without the Vaishnavas. Krišna sako, kad aš esu kontroliuojamas Vaišnavų, aš negalėčiau egzistuoti be Vaišnavų. So abhanatpanamanamino. The holy name is non-different from Krishna. Šventas vardas nesiskiria nuo Krišnos. If the holy name is there must be some sadhu present. Jeigu šventas vardas yra, tai vadinasi ir sadhų turėtų You būti. don't know who it is. Jūs nežinote, kas jis yra. It may be one sadhu guru, sannyasi. Gali būti sadhų guru, sanyasis. It might be the Kirtaniya, Ajamil Prabhu. Gali būti Kirtanija, Džamila Prabhu. It might be one of the Matajis. Gali būti viena iš It matadžių. might be one of the children. Gali būti vienas iš vaikų. But there must be some sadhu, Bet some pure turi devotee būti present. tam tikrus sadhų ir tyras atsidavęs. tarp mūsų. Otherwise, the kirtan couldn't go on. Kitaip kirtanas negalėtų vykti. So, Srila Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur, he's described in one article. Šrila Bhaktisiddhanta Sarasvati Thakuras viename straipsnėje rašo. He says, unless we develop faith, Jeigu mes neišsiugdysime tikėjimo, then you can't see a pure devotee, you can't see the Lord, tada negalėsime pamatyti tyro atsidavusiojo, negalėsime pamatyti viešpatės. and you'll say there's no sadhus present. Ir teliks pasakyti, sadų neegzistuoja. And he says, you're going to be condemned. Ir jis sako, jūs būsite pasmerkti. You're only going to be able to engage in 3 types of activities. Jums beliks užsiimti 3 rūšių veiklą. Mark it. If you don't have faith in sadhu, there's no sadhu present, you don't have faith in Krishna, then you're going to end up engaged in 3 kinds of activities. Atkreipkite dėmesį, jeigu jūs netikite, kad egzistuoja sadų, Krišna, tai jūs būsite įsitraukę į 3 veiklos rūšis. Envious, Pavydą, violent, žiaurumą or blasphemous. ir pikžodžiavimą. I don't care if you're wearing big neck beads or big tilak. Man nerūpi, kokio dydžio jūsų kantimalą ir tilaką. If you don't have faith in sadhu, Jeigu jūs neturite tikėjimo sadų, this is what's going to happen. tai nutiks. Okay. How do we find such a sadhu? Gerai, tai kaip mums rasti tokį sadų? He's there in your heart. Jis yra jūsų We širdyse. have to learn to cry. Mes turime išmokti We verkti. have to learn the art of Atma Krandana, the crying of the soul. Mes turime išmokti sielos verkimo meno. Vrindavan Das Thakur describes in Chaitanya Bhagavat. Vrindavan Thakur apibūdina Chaitanya Bhagavatam. Bhakti yoga, bhakti yoga, bhakti yoga dana. Bhakti Krishna nama smarana krandana. Hey, Hare Krishna, Hare Krishna. He says, hey, Sako, ei, bhakti yoga, bhakti yoga, bhakti yoga dana. Why are you trying to make money? kodėl tu stengiasi uždirbti pinigų? Working so hard, trying to collect money. Taip sunkiai dirbate ir stengdamasis uždirbti pinigų. Bhakti is a real wealth. Bhakti is a real wealth. Bhakti is a real wealth. Bhakti yra tikras pasaulis, bhakti yra tikras So, okay, pasaulis. all right, I got it. Bhakti yra tikras turtas. So what is bhakti? Kas yra bhakti? Bhakti a Krishna nama. Bhakti is Krishna's name. Bhakti yra Krišnos vardas. Bet Smarna krandana. You should remember Krishna when you chant his name and you should cry. jūs turite
prisiminti Krišnos vardą, kai jį kartojate ir turite verkti. Srila Bhaktisiddhanta is described this in a very beautiful way in an article in the Harmonist in 1929. Šrila Bhaktisiddhanta 29 metais Harmonisto žurnalo straipsnį apibūdino tai štai kaip. So I'm going to read this and I'm going to kind of explain some of the words at the same time because it's a little old-fashioned English. Tai aš skaitysiu tai ir paaiškinsiu kai kuriuos žodžius, nes tai tokia senamadiška anglų kalba. At the dawn of our spiritual life, or the beginning of our spiritual life, Mūsų dvasinio gyvenimo priešaušryje we sincerely and with complete submission and self-surrender pray to God. mes nuoširdžiai ir nuolankiai atsiduodame, melsdamės į viešpačiui. Okay. That's the beginning of our spiritual life when with sincerity, complete submission and self-surrender we pray. Tai yra mūsų dvasinio gyvenimo pradžia, kai mes nuoširdžiai, visiškai nuolankus ir atsidavę meldžiamės. And what do we pray for? Ir kam mes meldžiamės? He says, we pray for getting the protection of Sri Guru. Jis sako, mes prašome apsaugos, Šri Guru apsaugos. Okay, now what do? You write a letter to the GBC. O ką jūs darote? Tai jūs rašot laišką GBC. You go to talk to Govinda, where I want a guru. Jūs nueinate pas Dojal Govinda prabhu pasikalbėti, sakote, aš Can you noriu give me a gurų. list of all the gurus and their pictures, please? Gal jūs galite man duoti visų gurų sąrašą su jų nuotraukomis, I prašau. want a guru that looks good. Aš noriu gurų, kuris gerai atrodo. Is that how we find guru? Ar taip mes ieškome gurų? Is that how you find a wife or a husband? Ar jūs taip ieškote žmonos ar vyro? The Srila Bhaktisiddhanta, he says that the Supreme Lord, perceiving, seeing our earnestness and devotion, our sincerity and devotion, Tai jis sako, kad viešpats matydamas mūsų nuoširdų atsidavimą, if you want to buy a Rolls-Royce car, jeigu norite nusipirkti Rolls-Royce automobilį, but you only have 50 Indian rupees, bet jūs tik tai turite 50 indiškų rupijų, you can't purchase. neišeis, Two nenusipirksi. things determine what you can purchase. Du dalykai apibrėžia tai, ką galite nusipirkti. Your desire and your wealth. Jūsų troškimas ir jūsų turtas. So Srila Bhaktisiddhanta says our sincerity and our devotion. Tai Šrila Bhaktisiddhanta sako, mūsų nuoširdumas ir mūsų atsidavimas. Krishna sees that. How much sincerity do they have? How much devotion do they have? Krišna mato, kiek nuoširdumo ir kiek atsidavimo mes turime. And then Krishna, he says, Krishna will send a guru to us. Ir sako, Krišna atsiūs guru mums. He said, otherwise, it's not possible for us to find Sri Guru, even if you ask Dojal Govinda Prabhu. Ir kitaip sako, neįmanoma surasti guru, net jeigu turime Dojal Govinda prabhu. It's not possible for you to find Guru by your own energy. Neįmanoma savo paties energiją pastangomis surasti guru. If we guide ourselves by our own energy, Jeigu mes remiame savo pačių he energiją, says, we'll come across the pseudo gurus, the fake gurus. reiškia, kad mes sutiksime sudo guru, tai yra netikrus guru. And being caught hold of by them, how do they catch you? Ir jau kai jie jūs pagaus, kaip jie By jūs their pagauna. temporary pleasing manner. They say sweet things to you. You're such a nice devotee. Tai tokiu laikinu patenkinimo būdu, kai jie pasakys jums gražių žodžių, You should become my disciple. o jūs turėtumėte tapti mano He says, mokiniu. and this way you'll go to hell. Tokiu būdu jūs pateksite į pragarą. There was a similar conversation between Srila Prabhupada and the Irish poet Desmond O'Grady. Yra toks pokalbis tarp Šrilos Prabhupados ir airių poeto Desmond O'Grady. And he asked Srila Prabhupada, how can you find Guru? Jis paklausė Šrilos Prabhupados, kaip galime sutikti mokytoją guru. And Prabhupada said, God is called Chaitya Guru. He's in your heart. Jis atsakė, kad viešpats vadinamas Chaitya guru, jis yra jūsų širdyje. If God sees that you're sincere, then he'll send you a guru. Jeigu viešpats matys, kad esate nuoširdus, jis jums pasiūs guru. This is our system. Tokia yra mūsų sistema. So we serve the Lord in the heart by serving the devotees on the outside. Taigi mes tarnaujame viešpačių širdyje, tarnaudami atsidavusiesiems išoriškai. And then the Lord becomes pleased to manifest an external form.
Ir tada viešpats tampa patenkintas ir apsireiškia išorinę formą. Therefore, Ramanujacharya, one of his most important instructions, he said, Dėl to Ramanujacharya davė vieną iš svarbiausių savo nurodymų. Vaishnavanam anushtane nupayam hatim unayat upayameva satatam unayat sumahamana. He said, don't think that, oh, Vaishnav Seva is a really good thing, so if I do Vaishnav Seva, then I'll get purified. Negalvokite, jis sako, negalvokite, kad Vaišnava Seva yra vien tik tai geras dalykas, jeigu aš darysiu Vaišnava Seva, If tai I do aš Vaishnav apsivalysiu. Seva, I'll make advancement. Jeigu atliksiu Vaišnava Seva, tai padarysiu pažangą. He says, you don't understand. Sako, tu nesupranti. If you think like that, you don't understand Vaishnav Seva. Jeigu galvoji taip, tai nesupranti, kas yra Vaišnava He said, Seva. Vaishnav Seva is not the means, but Vaishnav Seva is the goal. Vaišnava Seva nėra priemonė, tai yra tikslas. That's our ultimate goal. Tai yra mūsų galutinis It's tikslas. not the steps that we take to get there, but it's the goal that we have. Tai nėra laipteliai, kuriais einame viršun, tai yra pats tikslas. And therefore, Dievybių says that one of Krishna's names is sadhu. Ir dėl to Baladeva Vidyabhushana sako, kad vienas iš Krišnos vardų yra sadhu. Dievybių explains that in Vishnu Sahasranam, one of the Lord's names is sadhu. Baladeva Vidyabhushana aiškina, kad vienas iš Krišnos vardų yra sadhu. And Dievybių explains it. Ir Baladeva Vidyabhushana tai aiškina taip. Sevam sarata dutyajam sadhu sadai yatitasa. That because Krishna happily accepts the service, the orders given to by his dear devotees, Dėl to, kad jeigu Krišna laimingai priima nurodymus duotus jo vaišnavų, jo tarnų, such as being a messenger, being a chariot driver, etc., taip kaip būdamas pasiuntiniu, karietos vežėjų ir panašiai, he's called sadhu. jis vadinamas sadhu. Is it a big thing that Krishna is Parthasarati? Ar tai yra didelis dalykas, kad Krišna yra Parthasarati? Why do we stress that so much, that he's a driver for Arjuna? Kodėl mes taip pabrėžiame, kad jis yra Arjunos vadeliotojas? Did you ever think about how they drive those chariots? Ar jūs kada galvojate, kad kaip jie ten tas vežimus suvadeliodavo? If Arjuna wanted to go straight and wanted to go right or left, there's so many armies and elephants and people shouting and screaming. Krishna's never going to hear him. Taigi, jeigu Arjuna norėtų sukti į kairę ir važiuoti tiesiai ar į dešinę, ten tiek daug kariuomenės, drambliai, žmonės reikia, Krišna niekada jo negirdėtų. There's an ancient system. Yra senovinė But sistema, the Sarati, the driver, he sits down lower than the warrior. kad Sarati vairuotojas, vadeliotojas, jis sėdi žemiau už karį. And the warrior puts his feet on the driver's shoulders. Ir karys uždeda savo kojas ant vadeliotojo pečių. If he wants to go right, he pushes down with his right foot. He wants to go left, he pushes with the left foot. If he wants to go straight, he pushes down with both feet. Jeigu jis nori sukti į dešinę, jisai spaudžia dešinę koją, jeigu į kairę, tai kairę koją, jeigu nori vykti tiesiai, tai spaudžia abi. And that's how Arjuna gave his instructions to Krishna. Ir taip Arjuna davė savo nurodymus Krišnai. For Krishna is known as sadhu. He likes to serve his devotees. Krišna yra žinomas kaip sadhu, jam patinka tarnauti savo Krishna atsidavusiesiems. is known as Bhakta Bhaktiman. He's a devotee of his devotee. Krišna yra žinomas kaip savo atsidavusiojo atsidavusysis. So when we cry to Krishna in the heart, Kai mes šaukėmės Krišno širdyje, then Krishna manifests a form on the outside. tada Krišna apsireiškia išorinę formą. And that he appears as Gurudev. Ir jis pasirodo kaip Gurudeva. Krishna, to serve the Vaishnavas, to serve Gurudev is such a special thing. Krishna himself wants to do that. Tarnauti vaišnavams, tarnauti guru yra toks ypatingas dalykas, kad Krišna pats nori tai daryti. I'll tell you a story. Papasakosiu jums There istoriją. was one Vaishnava living in Rajasthan. His name was Trilochan. Buvo toks vaišnavas gyvenantis Rajasthane, jos vardas buvo Trilochan. And he was born in a Maurari family, very wealthy family. Jis buvo gimęs labai turtingoje šeimoje. Vaishyas,
vaišių But he šeimoje. wasn't very interested in making money. Bet jam nelabai rūpėjo daryti pinigus. Trilochan wanted to do Vaishnav Seva Triločana norėjo atlikti vaišnavą because to sevą, serve the Vaishnavas is the best. nes tarnauti vaišnavams yra geriausias dalykas. But he thought, I'm not able to do it by myself. If I had some assistant, someone who could help me, then I could really serve the Vaishnavas in a better way. Bet jis galvojo, kad jis to pats negalės padaryti. Jeigu jis turėtų kokį nors pagalbininką, tai jis tikrai galėtų geriau tarnauti vaišnavams. Krishna understands the heart of his devotee. Krišna supranta savo atsidavusioje širdį. Understanding the desire of Trilochan, one day Krishna came to Trilochan's house dressed up like a beggar. Suprasdamas Triločanos troškimą, Krišna pasirodė vieną dieną Triločanos namuose kaip išmaldos prašytojas. He looked like a very poor person. Jis atrodė kaip labai skurdus žmogus. He had a blanket on, an old torn blanket, and that was the only clothes he had on. Jis buvo apsivyniojęs seną suplėšytą paklodę ir tai buvo vienintelis Some rūbas, ką jį old broken turėjo. shoes. Savo kažkokiais senais suplyšusiais batais apsiavęs. And when Trilochan saw him, he said, "Hey, where did you come from?" Kai Triločana jį pamatė, sako, ei, iš kur tu atėjai? He says, "It looks like you have no parents. Nobody's taking care of you." Panašu, kad tu neturi tėvų, niekas tavim nesirūpina. And Krishna smiled and said, "It's true. I don't have any parents." Krišna nusišypsojo ir sako, tiesa, aš neturiu tėvų. And Trilochan, he said, "Would you like to work for me? I'm looking for someone to help me. Ir Triločana paklausė, ar tu norėtum dirbti man, aš ieškau pagalbos. I need a servant who can serve the Vaishnavas." Man reikia tarno, kuris galėtų tarnauti vaišnavams. And Krishna smiled. He said, "I would be happy to do that." Krišna nusišypsojo, sako, gerai, man patinka. And then Trilochan said, "Well, what would you require in exchange?" Ir Triločana paklausė, o ko tu prašytum mainais? He said, "Well, that's the problem. Jis sako, čia problema. Most people, they don't like to hire me Dauguma žmonių nenori manęs because I samdyti, eat a lot, nes aš daug valgau. like 5 or 6 kgs of rice every day." Kaip 5 ar 6 kilogramus ryžių kasdien. And Trilochan said, "Well, that's quite a bit." Triločana sako, tai jo, tai šis tas. He said, "Do you know how to serve the Vaishnavas?" Ir jis paklausė, ar tu žinai, kaip tarnauti vaišnavams? Krishna smiled very big. Kriš- "Yes, I know how to serve the Vaishnavas." Krišna vėl nusišypsojo ir sako, taip, aš žinau, kaip He said, "I've tarnauti been doing it my whole vaišnavams. life." Sako, aš visą gyvenimą tai dariau. "Well, what kind of services are you expert at?" O tai kokios tarnystės tu mokė "I know all atlikti? kinds of services." Aš žinau, visas tarnystės moko "So what's atlikti. your name?" O koks tavo vardas? He said, "My name is Antaryami, Sako, mano vardas yra Antaryami. and I'll be your servant. Ir aš būsiu tavo tarnas. But only one thing. Bet tik vienas I dalykas. need my 5 or 6 kgs of rice every day. Man reikia 5 ar 6 kilogramų ryžių kasdien. I eat a lot, Aš daug valgau. almost as much as some of the ISKCON brahmacharis." Beveik tiek pat kaip Iskono brahmachariai. And he said, "I'll be your servant, but you should never criticize how much I eat. Aš būsiu tavo tarnas, bet tu niekada neturi kritikuoti to, kiek aš valgau. If you do that, I'm leaving." Jeigu tu tai padarysi, aš išeisiu. And so Trilochan agreed. Very nice, have such a good servant. Triločana sutiko, taip nuostabu turėti tokį puikų tarną. And Krishna Antaryami was serving all the Vaishnavas so nicely. Ir Krišna Antarjamis tarnavo visiems vaišnavams taip puikiai. Some traveling Vaishnavas would come and he would wash their feet, clean their shoes. Kai kurie keliaujantis vaišnavai užsukdavo ir jis jiems nuplaudavo pėdas, bed for them, išvalydavo do their batus, laundry. išskalbdavo He was rūbus, serving the paklodavo Vaishnavas lovą. in so many ways. Jis tarnavo vaišnavams daugybę būdų. And Trilochan was very, very happy. Now I can finally do some Vaishnav Seva. Ir Triločana buvo labai laimingas. Na, pagaliau dabar aš galiu atlikti tam tikrą vaišnavą sievą. His wife was cooking so much every day for Antaryami. Jo žmona gamino tiek daug kasdien Antarjamiui. One day she went to visit one of her friends. Kartą ji nuvyko aplankyti vieną iš savo draugių. Her friend said, "You look so tired. Are you okay?" Draugė pasakė, na, tu atrodai blogai, kas tau She yra. said, "It's this servant we have, this Antaryami. Jie sakė, oi, tas tarnas, kurį mes turim, tas Antarjamis. I'm cooking for him all day long. Aš visą dieną jam gaminu. You can't believe how much he eats. Tu neįsivaizduoji, kiek jis valgo. All day long, eating. Visą dieną tik valgo ir valgo. Now, Antaryami was really the Antaryami, the super soul.
Antarjamis buvo tikras antarjamis, And he knew supersiela. about that lady's comments. Ir jis žinojo apie tos moters komentarus. So then immediately he disappeared Ir jis iš karto dingo. because he said, if anybody criticizes me, then I'm going. Nes jis pasakė, kad jeigu kas nors mane sukritikuos, aš And išeisiu. Trilochan was very, very upset. Oh, I lost our servant. Ir Triločianas labai nuliūdo, o aš pamečiau Now we mūsų can't do tarną. Vaishnav Seva. Na, dabar aš negaliu atlikti Vaišnavo sėvos. And he began fasting. He wouldn't eat anything. Ir jis tada pradėjo pasninkauti, jis nieko nevalgė. And suddenly there was an Akashvani, a voice from the sky, Ir staiga pasigirdo balsas iš dangaus. and it was the voice of Antaryami. Ir tai buvo Antarjamio He said, balsas. you go ahead and eat. I'm very pleased with you because you're serving the Vaishnavas. Prašau valgyk, nes aš tavim labai patenkintas, nes tu tarnauji Vaišnavams. And that's why I wanted to come and become your servant. Ir dėl to aš norėjau ateiti ir tapti tavo Because tarnu. you're serving the Vaishnavas, I want to serve you. Todėl, kad tu tarnauji Vaišnavams, aš norėjau tarnauti tau. He said, I always stay with you. Aš visada su tavimi būsiu. And he said, if you want, then I can come again and I can do more service like this. Jeigu tu nori, aš galiu vėl grįžti ir taip pat atlikti tokią tarnystę. When Trilochan heard this, he started beating himself in the head. Kai Triločianą tai išgirdo, jis pradėjo daužyti savo į galvą. Krishna came to our house and I didn't recognize him and I engaged him in doing service. Krišna atėjo į mūsų namus, o aš jo net neatpažinau ir įdarbinau jį tarnystėj. I'm such a boka, I'm so stupid. Aš toks kvailys. And so in this way, Trilochan was always absorbed in meditating on the Lord. Ir tokiu būdu Triločiana visą laiką buvo pasinėręs į meditaciją apie viešpatį. And therefore, Krishna says in the Bhagavatam, Ir dėl to Krišna sako Bhagavatam, Mad bhakta puja vyadikam. The best worship is worship of my devotee. geriausias garbinimas yra mano atsidavusiojo garbinimas. So that begins within our heart. Tai prasideda mūsų širdyje. We cry and pray to Krishna. Mes verkiame ir šaukiamės Krišnos. ir And Krishna, meldžiamės jam. seeing our sincerity and devotion, then he manifests a form as Gurudev, Ir Krišna, matydamas mūsų nuoširdžias pastangas, apsireiškia Gurudevos pavidalu. a form that we can serve. Tokios forma, kuriai mes galime tarnauti. And that's everything for us. Ir tai mums yra viskas. Nothing else is required. Nieko daugiau nereikia. Srila Prabhupada, Achyutananda, he was present when Srila Prabhupada first signed the legal documents for ISKCON. Achyutananda buvo ten, kai Šrila Prabhupada pasirašė teisinius dokumentus ISKCONui. It was a momentous occasion. Tai buvo nuostabi įsimintina proga. Prabhupada told us to put it on our calendar, Prabhupada mums liepė ją įrašyti į mūsų and kalendorių. we observe it every year. Ir kiekvienais metais mes ją minime. Prabhupada had worked so hard for so long, and finally now he had a legal society. Prabhupada taip sunkiai, taip ilgai dirbo, kad mes turėtumėm teisiškai įteisintą bendruomenę, But bendriją. Achyutananda Prabhu said that when Prabhupada signed the documents, and he turned to the devotees and he said, actually, we don't need this. Bet Achyutananda sakė, kad kai Šrila Prabhupada pasirašė dokumentus, jis atsisuko į atsidavusiosius ir pasakė, iš tikrųjų mums to nereikia. He said, we can sit under a tree and chant Hare Krishna. Mes galime sėdėti po medžiu ir giedoti Hare Krishna. And that's what he did, right? Ir tai jis darė, ar ne? In Tompkins Square Park. Tompkins Square parke. And that tree is still there today. We visited a year ago or so. Tas medis vis dar yra ten, mes jį aplankėme prieš metus. But Prabhupada said, then who will come? Bet Prabhupada sakė, o kas tada ateis? So we make a nice tent, we make nice altars, Taigi mes padarysime gražius nice altorius, prasadam, and so many people come. puikų prasadą ir tada pas mus ateis daugybė But žmonių. bhaktya sanjataya bhaktya. Bhakti really is only dependent on bhakti. Bet bhakti tikrai priklauso nuo bhakti. Everything is there within you. Viskas yra viduje jumise. You don't have to worry about wearing a nice dhoti or sari or anything external. Jums nereikia rūpintis, kad dėvėtumėte gražų dotį ar sarį ar bet kokius išorinius dalykus. Not that we reject those things, Mes jų neatmetame, but we accept them because they help the internal things. bet mes priimame juos tam, kad jie padėtų mūsų Because vidiniam change gyvenimui. starts from within, not Ne- from without. Nes pokytis prasideda viduje, o ne išorėje. And our spiritual life begins with Atma Krandana, the crying of the soul. Ir mūsų dvasinis gyvenimas prasideda nuo sielos šauksmo. And he's there in the heart. Everything is there.
Ir jis yra ten mūsų širdyje, If we viskas jau just yra. do that crying in our heart, Jeigu mes tiesiog šauksime savo then Krishna will širdyje, manifest in the form of guru, sadhu, tai Krišna apsireikš guru ar sadhu formą. and we'll have so much association. Ir mes turėsime tiek bendravimo. You've been chanting Hare Krishnas for so long. Jūs kartojate Hare Krishna taip ilgai And see, your chanting manifested a form. ir tai jūs kartojate, tai ką jūs kartojate, apsireiškia tam tikrą formą. This is the form. Tai va čia ta forma. So many devotees. Tiek daug atsidavusiųjų. So everything is there. Tai viskas jau yra. So we'll go ahead and stop there. Taigi mes čia I'm a sustosime. little late, but still I'd like to just ask if anybody has a question or comment. Aš jau vėluoju, bet vis tiek noriu paklausti, gal kas turite klausimą ar I feel komentarą. very embarrassed to speak in Mikrofoną. front of Jamil Prabhu, especially after he tries to glorify me all the time. But my Bengali pronunciation is so bad, it's so offensive. I'm sorry. Please forgive me, Prabhu. Man labai nedrąsu kalbėti Everybody else prieš doesn't know, but you know. Adžemilą Prabhu, nes mano bengalų tartis yra tokia negraži, vis nieks to nežino išskyrus Adžemilą Prabhu. Prabhuji very kind person, you know. He's very kind, you know. So he just glorify everybody. Jis yra tokia nuostabi asmenybė, kad tiesiog garbina, šlovina visus. Madhavananda Prabhu is very sweet person. Anybody ever met Madhavananda Prabhu, he always glorifying others, you know. Madhavananda Prabhu yra labai nuostabi asmenybė, jis kas jį besutiko, pastebėjo, kad jis I think garbina maybe he visus. wants to borrow money from me. I don't have any money. Nu, aš galvoju, jis gal nori iš manęs pinigų pasiskolinti, bet aš neturiu. You know this story that you mentioned about Krishna become a chariot driver? That scenario, that story, that pastime is so sweet. Žinote, ta istorija, kurią jis papasakojo apie Krišną, kuris tapo vežimo vadėliotoju, yra tokia saldi istorija. In that pastime, sometimes because there's so much noise with in the war zone, and sometimes when Arjuna said go right, like a push, and he going left, and he used to get mad. Can you understand? Dar norėčiau pridėti, kad kadangi mūšio laukia yra tiek daug garsų ir tiek daug blaškymosi, tai kartais Arjunas spausdavo dešinę koją ir Krišnas sukdavo į kairę ir tada rėkdavo, ar tu gali suprasti? Look how sweet Krishna is. Žiūrėkit, koks Krišnas saldus. Krishna, the supreme person of God, one who holding the whole universe in its little nail, and such person become a servant, and Arjuna chastising. Can you understand? Krišna, aukščiausiasis Dievo asmuo, kuris visą visatą laiko po savo panagę, jisai leidžiasi tapti tarnu ir taip su juo elgtis, taip su juo kalbėti. Ar tu gali suprasti? You just think about it. I can see what happening. I can see it. Like, and Krishna said, "Oh, I'm sorry, Arjuna. I'm sorry. Ir įsivaizduokite, tai aš tai matau prieš akis ir įsivaizduokit, Krišna net atsiprašinėja, aš atsiprašau. We all very fortunate to take shelter of Krishna. Such a God. Where you'll find such a merciful Lord that becomes servant of the ordinary human being. Mums taip pasisekė, nes Krišna yra toks gailestingas. Kur jūs rasite tokį Dievą, kuris taps tarnu, nuolankiu tarnu kiekvienai gyvai būtybei? Thank you, Prabhu, bring that little subject, but so deep meanings of it. Ačiū Jums, Prabhu, už tą tokį mažą pasakojimą, kuris turi tokią gilią prasme. That's just I wanted to say, because I was thinking, I can see it. Like, what? Krishna and Arjuna getting mad. Oh, what are you doing? Aš tiesiog norėjau pasakyti, kad aš tai tiesiog išvydau prieš akis, matydamas Thank you, Prabhu. That was pasakojimą. just adding. So thank you, Jamil Prabhu. I feel very blessed to be here and get to hear your kirtans and so many other wonderful kirtaniyas. Ačiū Jums, Adžemilą Prabhu, aš jaučiuosi labai palaimintas, būdamas čia, girdėdamas Jūsų ir kitų atsidavusių kirtanus. Krishna Kun and I are leaving just after breakfast. Mes su Matadži Krishna Kunda išvažiuojame po pusryčių, But I want to thank all the devotees here very much. bet aš noriu visiems atsidavusiems padėkoti iš širdies. So many sweet, sweet devotees here. Tiek saldžių atsidavusių I think turime. you're all like Trilochan.
Aš manau, kad jūs visi kaip And triločiama. you're so sweet that Krishna is going to come and help serve. Jūs tokie mėly, kad Krišna ateis ir norės jums tarnauti. And that's why it's such a sweet sangha. Ir tai yra labai labai saldi sanga. Srila Prabhupada ki, Samaveda Bhakta Binda ki, Gaur Premanandi, Vancha Kalpatarubhischa, Kripa Sindhubhyeva cha Patitanam Pavanebhyo, Vaishnavebhyo Namo Namaha, Ananda Koti Vaishnava Brinda ki. Srila Prabhupada ki. Come here. I have something for you. Yes. It's so sweet. People can't understand sometimes in this culture. Yeah, it's for you. He wants to say something to her.